Sausio 5 dieną Klaipėdos universiteto jūrų technikos fakultete oficialiai atidaryta bandymų laboratorija, medžiagų ir konstrukcijų tyrimo centras. Laboratorija įkurta Europos regioninės plėtros fondo finansuojamo investicinio projekto medžiagų ir konstrukcijų tyrimo centro atnaujinimas pagrindu. Klaipėdos universitetui šio projekto įgyvendinimui buvo suteikta 1,3 milijonų litų finansinė parama, kuri panaudota įsigyjant įrangą bei kompiuterinę techniką. Laboratorijos mokslinių vadovų paskirtas profesorius Rimantas Didžiokas, o laboratorijos vedėjų projekto vadovas Vidmantas Doleba. Laboratorijos atidarime dalyvavusiems Švietimo ir mokslo ministerijos, universiteto bendruomenės bei Klaipėdos miesto pramonės įmonių atstovams buvo pristatytos modernios mokslinės tiriamosios įrangos galimybės. Pasidžiaugta, kad Vakarų Lietuvos regione įkurta pirmoji šiuolaikiška akredituota tyrimų laboratorija ir joje atliekamų bandymų rezultatai bus pagrįsti bei visuotinai pripažįstami.